prašom klausti, aš tikiuosi, mes turėsime tokį gana demokratišką pokalbį ir demokratišką diskusiją. That 70 people came here from all around the world. They're all aquatic warbler experts of the world, probably. Not all, but most of them. And I asked them to introduce yourself, and I said to the audience that I have asked you not to speak too complicated scientific stuff. Does the world need a water program? And I could now bore you for the rest of the evening with a justification why we should protect nature, the intrinsic right of species or ecosystem services or all sorts of things. I could spend hours talking about this. And since then, this species is like a red lining. So working with aquatic warbler makes friends internationally. Visada, kai pradedi domėtis paukščiais, iš pradžių domėsi visais. Tai pasirinkau pelkių paukščius. I became addicted to the aquatic warbler during my early ages of secondary school. If you look at its orientation capabilities, it is a long distance migrant. It means that it has to cross the Sahara to reach its wintering grounds, and they can probably find the exact places between the furthermost areas in Siberia or in Belarus and the wintering sites in Western Africa, which is many thousands of kilometers, and they find exactly the way to and from. What's so much interesting about this species? Why are they so special? I think you have to clarify this a little bit what you said, and maybe we should stop the camera now. So, we as researchers, we take advantage of this and use the songs of the males as the method of counting of the population size. So we count the singing males. It is our unit of number of population. When they advertise the stamina, the power. And the question is, how long do we live? Most of passerine birds don't live too long. They are rather short-lived animals. In captivity, 8 years. Maybe in the field, most birds will not survive the first year, but those who survive the first year will live mostly between 3 and 5 years. It's how it happens that the number of the object of the research is declined, while the researcher's number is increasing. Norėjau pasakyti, kad mes kalbam apie tą melinę antrinukę ir įsivaizduojam, kad jos visas gyvenimas yra toksai, vos nebohemiškas. Tai turim pasakyti, kad šita rūšis visą laiką kovojo už savo išlikimą ir labai stipriai. Todėl, kad jeigu pažiūrėtume į kaimynės rūšis, kažkada jos gyvena. Dėvinis kalviukas, geltonoji kelė. Tai blogiausiu atveju gali gyventi pievoj, gali laukų pakrašty gyventi dar kur nori. Bet melinė antrinukė niekuomet negyvens paprastoj pievoj, niekuomet negyvens laukuose ir panašiai jie reikalinga. Tik būtent toksai biotopas. Kadangi čia toj medžiagoj vaizdiniai, kurią matote, daugiau negu pusę vaizdų eina iš Nemuno deltos regioninio parko, todėl noriu paklausti tokį klausimą. Per mūsų parką praskrenda virš 300 rūšių paukščių. Peri 180 paukščių rūšių. Iš tikrųjų, toks klausimas gimsta kitas, ar labai svarbus tas vienas mažas paukštelis tam parkui. Iš šitokio kiekio, ar mes jį pajaustumėm? Aš norėčiau atsakyti taip, jeigu atvažiuoja užsieniečiai jūsų parką stebėti paukščių, koks būna klausimas, ką jie ten nori pirmiausiai pamatyti? Visi kaip susitarę, melninė nendrinukė, visos kitos 300 rūšių pasidaro antraeilės, trečiaeilės. Iš tikrųjų, kada Žymantas su savo komanda pradėjo šnekėti ten su ūkininkais, kadangi tas mūsų kraštas, visi žinot, užpilamas, užsemiamas, žmonės gana čiaurus, ūkininkai sunkaus charakterio, aš taip iš šono žiūrėjau, nelabai tikėjau, kad jam kažkaip tai pavyks, bet iš tikrųjų su ta komanda pavyko šnekėti su ūkininkais. Todėl tas paukštelis, aš už jį 100% tą klausimą tik reikėjo tokį užduoti. Bet iš tikrųjų tas paukštelis dvigubai naudingas.
kadangi pradėjot bendrauti su ūkininkais, tas kraštas yra visa strategija nustatyta taip, kur vanduo ir vėjas kuria gyvenimą. Faktiškai galima būtų dadėti dar šitą, kur vanduo, vėjas ir šitas paukštelis dėtų, nedrinukė. The question is, the big willingness to see this bird, wouldn't it destroy this bird? I mean, the tourists really want to see it, and would it disturb and finally destroy the bird? It could be the danger, but I think we have also experienced how to avoid it. For instance, the boardwalk, which was established in the Yepcha marshes, which provides fantastic possibility to watch the birds without disturbing them. So there are techniques to build infrastructure to see the birds, but not to disturb them. Well, it's not really a question. I just want to say that about curiosity, about the interest of the conservation efforts we are developing for the species. I'm coming from France, and in my country, the species is just a migratory bird. And we have also a lot of people asking us, why do you spend so much money, so much time to preserve this kind of species, particularly during this time of crisis? And my answer is we can see there that it's very normal and it makes sense to protect painting, to protect Chagall, Picasso, to protect a church, to protect a castle. But in my opinion, the same thing for a bird, it's all heritage, it's natural heritage, and it has the same sense to protect a bird as to protect a cast or a painting or a sculpture. We talked about this a lot, the general points about nature conservation and bird protection. What we did not get across so far is the uniqueness of these birds, which, and the most important point here is that it's so incredibly rare. So my answer to city folk, you know, when they say why the aquatic warbler, why exactly this bird, my answer would be there are 20 times more African elephants in the world than aquatic warblers, 20 times more. With most European species, when they go extinct in Europe, we still have many of them in Siberia or, you know, in Northern Africa or so. If the aquatic warbler goes extinct here, it's gone from the planet. And that's a different dimension, so it is a unique bird. It is one of the rarest birds in Europe, well, in fact, one of the rarest in the world. It belongs into this group of globally threatened species, same as the African elephant. But the African elephant is, in fact, very, very common compared to the aquatic warbler. We do not know yet, really, whether the genetical differences in structure in the population has any effect on his survival. And we still have no idea why the birds disappeared from Hungary from 700 to zero. Geras pabaigos fonas skamba, tai aš norėčiau galbūt tada, ar yra dar koks nors klausimas? Va, kišenė aš turiu štai tokį dalyką. Čia ne piliulės kokios nors nakinėse klubuose, kur būna ar kariškis, bet tai yra granulės pagamintos Žuvinto biosferos rezervate iš žolės, tai reiškia teritorijų, kur gyvena meldinė nendrinukė. Ir iš tiesų tai yra būdas, kaip įprasminti ūkininkavimą toje teritorijoje, kai yra nušienavimas šienas, gyvuliai šieno taip vėlai neėda, nes šienavimo terminas yra po rugpjūčio mėnesio. Mes turime rasti kitą būdą, kaip naudoti tą žolę ir paskatinti ūkininkus ūkininkauti. Tai va šitos granulės yra viena iš galimybių. Jeigu mes miestiečiai norėtume, jog mūsų radiatoriai šilti būtų nuo tokių granulių, tai jau būtų labai didelis žingsnis. Taip, ačiū.